Muzikos gerbėjai netrukus galės ne tik išgirsti naują alytiškio kompozitoriaus Andriaus Abromavičiaus sukurtą dainą, bet ir pamatyti muzikinio kūrinio vaizdo klipą. Dainos Don't Let Me Go, neleisk man išeiti videoklipo idėją įgyvendinti ėmęsis kūrinio teksto ir muzikos autorius Andrius Abromavičius sako, jog daina verta dėmesio. Tai ne kiekviena daina būna artima tiek savo vidiniam pasauliu ir gal galima sakyti pasisekusi. Kaip viena būna labiau pasisekusi, kita mažiau, viena populiaresnė tampa, kita ne tiek. Tai ši daina, manau, truputėlį turėtų patikti plačesniai publikai ir pačiam man savo toks vat, balansas tarp populiarios muzikos ir geros muzikos. Dainos Don't Let Me Go klipas buvo filmuojamas Alytaus miesto teatro didžiojoje salėje pasitelkus įvairią šiuolaikinę filmavimo įrangą. Prie klipo kūrimo dirbo daugiau nei 100 žmonių. Daina kartu su jos autoriumi atlieka dainininkė iš Lazdijų Lina Mikalionytė. Groja jaunimo simfoninis orkestras Svajonė. Sprendėm padaryti tiesiog gerą produktą, radus šaunią vokalistę Lina Mikalionytę iš Lazdijų. Ir tiesiog norisi jaunus talentus irgi truputėlį kelti į viršų, tai padaryti gerą produktą, bendrą gerą produktą, pasitelkus draugus, televiziją ir be abejonės Alytaus muzikos mokyklos simfoninį orkestrą, vaikų simfoninį orkestrą Svajonė, kuris turbūt tokiu tapo kaip vienu iš deimančiukų tame klipe. Andrius Abromavičius neslėpė, jog jeigu ne bendraminčių ir draugų pagalba, klipo kūrimas būtų atsiejęs išties brangiai. Iš tikrųjų, brangu, jeigu neturi gerų draugų. Bet kada vieni kitiems galim padėti ir vat, ką aš labai norėčiau užakcentuoti, gerus žmonės, kaip ir Alytaus Dzūkijos televizijos ir muzikos mokyklos simfoninį orkestrą ir jų vadovus. Daigutė Martikonytė ir Prana Stepanova. Kada turi Alytaus teatrą, kuris taip pat padėjo su salės, išspręsti salės problemą, tai tada ne tik ir brangu, o jeigu investuoti į visą tai pinigais, tai turbūt būtų brangu. Dainą anglų kalba sukūręs kompozitorius tikisi, jog jo kūrinį muzikos gerbėjai išgirs ir pamatys ne tik Lietuvoje, bet ir už jos ribų.